patarimų gal kokių? Ką dar? Kokia yra sėkmės paslaptis šitoj trasai? Gaziuką. O stabdžia? O per kliūtis kaip važiuot, vat rastus, ką daryt reikia? Gaziuką. Nu tai pabandysim toliau. Ačiū. Pavyks. Nes čia dabar turėsim staigesnį posūkį. Bet prasūksim dabar. Čia iš lėto, neprilakstysim. Į kalniuką. Tada čia pralysim vėl pro kalniuką. Ir dabar atsistosim. Nes mūsų lauks trys tokie medukai. Kur juos važiuosim labai nestabdydami. Saugokimės šaknų, labai nemėgstu, kai už batų kas nors užsikabina ir ištepa batus, paskui barasi man šeima, kad moldini batai. Tai va, čia irgi biški batus gali įsitepti, nori, aš tai nenoriu. Šitą rastą aš va taip mėgstu apvažiuoti, nes kam ten gaišt laiką prie jo. Nu va, dabar keli dar akmenukai. Kelis, į kurį būtų gerai neįkris. Hop, hop. Žala, lala, lala. Gerai, ir dabar pirmas miškelis pasibaigė. Pašokam. Vėl pašokam. Paspaudžiam. Pastabdom. Nu, čia miškelėčių įvažiavau. Šokam, vėl, daug šoksim, kaip tikri šokėjai. Nu ir antras miškelis prasideda. Daug visokių šakų valiojasi. Čia galima va čia užkilt. Nežinau, ar daugiau laiko susitaupo, bet gal koks bus priešininkas prieki, tai galėsit aplenkti. Šiaip čia dar nevažiavau. Bet galima važiuoti, šiaip neapsimoka panašu. Tad čia bus akmenukas, tai atsargiai, nenusibrozinkit kadučių. Čia sutrumpinsim posūkį šiek tiek. Čia guratais važinėja, kad turi laiko, aš tai neturiu laiko. Tokia pliurzelė, nežinau, kur geriau važiuoti, aš tai per čia pabandysiu. Nu ir staigus į kairę dabar.
Stabdom. Čia visada pritingiu bėgį kažkaip persijungti. Čia tokia faina vietikė, miškės tik bėt galima. Posūkis tas posūkis. Taip, toliau. Čia yra akmenukas. Mes jau va taip atsargiai važiuosim. Galima buvo ir greičiau. Bus buvę geriau greičiau. Ne taip daužytų. Taip, rastelis gaunasi. Ne mano stiliaus šuoliai. O ne mano todėl, kad aš stiliaus nelabai turiu šuolių. Aukšti bordiūrai. Oi, čia nereiktų sėdėti geriau. Be reikalo atsisėdau. Tai va, ką aš jums norėjau pasakyti, reik važiuoti protu. Viską supranti, kad linksma būtų smagu. Čia vėl posūkis. Na, aišku, čia nereikia nieko kito tikėtis, vien tik posūkių. Čia bus toks dabar šuoliukas. Nelabai man tokie patinka. Bet ačiū Dievui, jų tik čia kokie gal 3-4 tėra. Trasa ilga. Tai spėjau užmiršti, vėl prisiminti, nieko baisau. Aš čia bandžiau važiuoti. Biškį gaunasi tiesiau. Bet čia toks durnas susiaurėjimas, tai nežinau. Gal pro kairę geriau. Šita vieta tokia įdomi, bet aš dabar pravažiuosiu, kur man atrodo geriausiai. Plačiausias, geriausias kelias. Tai yra va čia va. Op, op. Reikia tik tai saugotis kelmukų. Tokie labai ploni va tokie va. Labai mėgsta išmušti žviečių. Čia paspaudžiam. Pristabdom. Vėl spaudžiam. Šuolis. Kitas šuolis. Duobės. Ir posūkis. Labai fainas toks su bordeliu. Čia dobė bus išmušta didelė. Tai atsargiai čia galima spausti. Nu ir miškelis, po kurio bus greita vieta. Tai čia jau galim bėgėti. Aš tai bijau labai bėgėti, tai
pakeisti. Va čia va. Stabdom, nes bus staigus posūkis. Čia duobės, tai geriau važiuot kairiau. Ir paskui va čia va į dešinę. Nes tada užkilimas gausis geresnis. Saliginai. Nu, bordeliai bus šokinėjimai. Toks nėra labai. Pievutė. Apažiuojam duobės. Ir bus šuolis, kurio aš nemėgstu labai. Va šitas. Opa. Čia geriau kairiau važiuot. Tai išmeta, tai neišmeta. Kairiau biški. Apažiuosim dobytės. Ir apažiuosim prie medžių dabar. Ai, dar tiltelis tiesa. Labai neįsibėgėt, nes čia per vidurį yra skilė. Tai daug mašo šitai važiuojasi, bent jau man. Dar vieni rastukai tokie paprasti. Ir tada tramplinas. Au, kaip skaudžiai. Ir tada vėl važiuojam, greičiausiai per akmenis. Ir čia jau ta vieta, kur aš jau pasakojau. Tai va, toks ratas, suprantate.